Kovo 8-ąją Prienų Žiburio gimnazijoje vyko dviguba šventė. Be to, kad kaip ir visoje Lietuvoje čia buvo švenčiama moters diena, dar vyko tradicinis filologų darbo konkurso baigiamasis renginys. Mokiniai šiemet rašė esė arba tyrimuosius darbus apie kalbą. Pirmiausiai susirinkusius sveikinu mokyklos administraciją, vėliau Seimo narys Vytautas Kamblevičius ir vicemerė Loreta Jakinevičienė. Po jų vyko paskaita, kurią vedė Vilniaus universiteto dėstytoja, valstybinės lietuvių kalbos komisijos pirmininkė Irena Smetonienė. Dėstytoja kalbėjo apie Europos ir lietuvių bendrinių kalbų formavimąsi. Mokiniai įdėmiai klausėsi paskaitos, galbūt pasisemdami minčių ir idėjų artėjančiai lietuvių kalbos įskaitai. Šiandien Prienų Žiburio gimnazijoje skaitysite paskaitą. Kokia jūsų paskaitos tema bus? Aš tiesiog norėčiau žmonėms išaiškinti, kas yra kalba, kam ji reikalinga ir kad bendrinės kalbos kūrėsi visame pasaulyje lygiai taip pat kaip pas mus Lietuvoje. Nes nežinojimas iš tiesų veda prie to, kad žmonės gauna labai skirtingą informaciją, gauna priešingą informaciją ir jie pasiklysta tarp tos informacijos ir tada ima menkinti save, o tai yra pats blogiausias dalykas. Ar jūs galvojate, kad šiuolaikinis jaunimas menkiau vertina lietuvių kalbą, nei tarkim prieš kažkiek metų? Tikrai taip nemanau, nes yra visokio jaunimo, kaip visada. Tikrai negalima sakyti, kad mūsų jaunystėje buvo viskas geriau ir vaikai buvo protingesni, tikrai netiesa. Bet dabar informacijos srautas yra toks didžiulis, kad atsirinkti, kas yra tikra, o kas ne, tikrai vaikam reikia padėti. Ne per seniausiai buvo paskelbtos egzaminų temos įskaitos. Kaip jūs jas vertinate? Ar nemanote, kad kasmet vis sunkėja abiturientams įskaitos? Žinokit, man vertinti yra labai sunku. Todėl, kad aš jau dirbu su tuo produktu, kurį gaunu iš mokyklos. Temų vertinimas yra vaikų ir mokytojų reikalas. Man būtų sunku pasakyti, ar jos per sunkios ar ne. Šiandien pilna salė jūsų klausysis. Ar tikitės iš gimnazistų susidomėjimo jūsų vedama paskaita? Aš manau, kad taip. Nes matau ir iš studentų, kad ir iš pirmakursių, sakykim, ir ypač iš šito krašto. Tas kraštas visada tempė visą lietuvybę ant savo pečių. Tai kai jau susitinki iš šito krašto žmogų, jis viską būna girdėjęs. Būtent tokio studento aš ir noriu pirmame kurse. Ar dažnai tenka pačiai mokykloje, gimnazijose lankytis ir skaityti paskaitas? Anksčiau taip. Kol dirbau kalbos komisijos pirmininkė, tai važinėdavau, toks buvo principas – palaikyti santykį su mokykla. O dabar kol kas užgriuvę darbai universiteto, pagrindinis darbas yra studentai, nauji dalykai, nes mes pradėjom dėstyti retoriką visam universitetui. Tai yra, gali ateiti pasimokyti, kaip reikia kalbėti viešai, ir matematikas, ir chemikas, tokių jau ir yra. Taigi dabar pagrindinis darbas ten. Bet smagu visada atvažiuoti į mokyklą, smagu matyti jaunus veidus, smagu matyti tuos, kurie ateis pas tave rugsėjo pirmą. Ar gali tikėti Žiburio gimnazistai, kad dar kažkada apsilankysite šioje mokykloje? Be abejo, ir susidarė tokia tradicija, kad aš vis važiuoju ne į Žemaitiją į savo kraštą, o visi į Suvalkiją. Nežinau kodėl. Matyt, kažkokios seno šaknis bus jau Suvalkijoje. Šiandien Žiburio gimnazijoje vyksta filologų konkursas. Kaip nusprendėte skatinti savo mokinius dalyvauti jame? Dalyvavome šiais metais pirmą kartą, bet mūsų mokyklos mokiniai yra dalyvavę ankstesniuose konkursuose. Mano mokinys Ignas gerai samprotauja, moka dėstyti gerai raštu mintis. Na ir tiesiog jis pagalvojo, kad galėtų dalyvauti šitam konkurse, gal tai padės jam kažkiek ir geriau pasiruošti egzaminui. Iš kokios mokyklos atvykote? Kauno Rokų vidurinė mokykla. Rokų.
Ir kaip anksčiau sekėsi jūsų mokyklos mokiniams šiame konkurse ir kaip tikitės, kad dabar pasiseks? Įvairiai būdavo laimėdavo, būdavo tiesiog dalyviai, bet vis laiką būdavo patenkinti mokiniai, nes graži šventė, pasisemdavo kažkokios patirties ir gražių įspūdžių. Šiandien žadama, kad paskaitą praves Irena Smetonienė. Kaip vertinate, kad toks garbus žmogus atvyksta į mokyklas ir veda mokiniams paskaitas? Mes esame šito krašto žmonės, gyvename netoli už 15 km ir mums labai smagu, kada didelis svečiai atvažiuoja iš didmiesčių pas mus, šičia į mūsų rajoną ir smagu paklausyti. Kaip nusprendėte dalyvauti filologų darbų konkurse? Man pasiūlė mano lietuvių mokytojas Egidijus Jankūnas ir tiesiog sutikau, nes norėjau pasisemti naujų įgūdžių ir žinių. Gal kažkiek pagelbės man šitą patirtis pasiruošti valstybiniam egzaminui, todėl gan nedvėjoja sutikau. Šiemet reikėjo rašyti esė. Ar pats jautiesi užtikrintai šiame žanre? Šiaip jaučiuosi gan gerai, kadangi galiu laisvai samprotauti. Mano samprotavimas nepriklauso nuo kažkokių tikslių autorių ar kažko, aš galiu remtis, ko pats noriu. Svarbiausia yra mano nuomonė, dėl to džiaugiuosi, kad buvo šitas žanras. Ar pačiam tau patinka lietuvių kalba? Šiaip patinka ir patinka, kada aš galiu laisvai reikšti savo mintis. Nepatinka tokia kažkokia į apribojimai, į kažkokius rėmus toje įspraudžia, ten tos trys dėstymo pastraipos, ten pradžia, pabaiga, o kai rašai esi atarkim, tai tu gali laisvai samprotauti, gali remti, sakau, ko nori, tai dėl to turbūt esi žanras labiausiai ir patinka, nes save labiausiai galiu realizuoti tenai. Ar šiandien tikiesi nugalėti konkurse? Svarbu sudalyvauti, nežinau, smatyti. Šiuo metu yra tiek daug informacijos, kad, manau, ne vienas jaunas žmogus yra seniai pasiklydęs tarp jos, ypač internete. Vieni internetą vadina informacijos šaltiniu, kiti vadina šiukšlynu. Teisybė, kaip visada, yra per vidurį. Ten yra ir to, ir to. Kaip jaunam žmogui susigaudyti? Ar iš tiesų tik tai lietuviai kažkokie kvailiai kalbininkai sugalvojo bendrinę kalbą, juk niekur pasaulyje to nėra? Ar net taip reikia antraštės? Niekur kalba nereglamentuojama tik tai Lietuvoje. Greičiau į demokratiją, greitai uždrauskim visokius reglamentavimus, įstatymus, kalbos komisijas, inspekcijas ir taip toliau. Ar iš tiesų nesujaukia jūsų proto ir pasakymas, kad kam čia reikia tos bendrinės kalbos, juk kaip mes šnekam, taip ir gerai, svarbiausia, kad jūs supranta. Natūralu, galim pradėti rodytis pirštais, irgi suprasim. Galbūt šiandien tai, ką pasakysiu, istorijos dalykai, kuriuos visada akcentuodavo ir profesorius Kazlauskas, gal kai kam padės vis dėlto susidėti taškelius ant į, kurių tikriausiai per tiek laiko, nes jaunoje galvoje yra susikaupę labai daug.